Na, o dabar grįžtame prie elektros kainų. Jo, tai va susidarė iš tikrųjų labai įdomi situacija, nes, sakykime, ir vėlgi norom, nenorom prisiminsiu tą, na, vėlgi, samokslo teoriją kabutėse, kurią aš įvardėjau jau vėlyvą rudenį, kada elektros energijos kaina biržoje pradėjo mažėti, ar jinai nebuvo dirbtinai sukeltą Liepos mėnesį, būtent tada, kada Lietuvoje buvo tas vaius, buvo tas sakykime, terminas sudaryti sutartį su privačiu elektros energijos tiekėjui. Tada buvo kainų pikas ir daugelis žmonių iš tikrųjų dėl pasėtos panikos jie sudarė sutartį 560 centų, 40 keli centai už, už, už kWh. Na, vyriausybė priimė tokį sprendimą, kad jinai kompensuoja ir žmogus viso labo moka tik tai 28,5 centų. Tai dabar ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Vyriausybė, prie, jeigu sutartis sudarytas, sakykime, 56 centam, tai vyriausybė dar 28 centus dama. Tai. Jeigu ten sudarytas 45, nu, tai dama šiek tiek mažiau. Dabar nuo sauso pirmos vidutinė kaina NordPool biržai yra apie 10 centų. 90 centų. Na nu, tai taip, bet nu, vidutinė mhm. ten buvo, buvo. Aš žiūrėjau, kiekvieną dieną žiūriu, tai buvo 7, buvo 13, bet nu, vidutinė yra apie, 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 apie 10 centų. Ir dabar kokią mes turim situaciją? Mes turim tokią situaciją, kad jau viršpelnis yra, viršpelnis yra net jeigu būtų tas, sakykime, tarifas, kurį nustatė vyriausybė, nedaugiau ne, ne kaip 28,5 centų už kWh. Bet jeigu sutartis yra pasirašyta, tai vyriausybė dar daboka. Bet ta prasme, tas taip vadinamas nepriklausomas tiekėjas, jisai perka už 10 centų. Žmogus moka 208, o jeigu sutartis pasirašyta brangesnė, tai dar dama ka vyriausybė. Ta vyriausybė dama ka da, taip vadinamam nepriklausomam elektros energijos tiekėjam. Tai situacija čia jau ne, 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 ne veda diena tęsiasi. Ir vėlgi tai dar vienas toks, na, aš dažnai vartoju tą savoką, kad valstybė nėra administruojama. Tai atrodo... Yra mokesčių mokėtojų pinigai, yra milžiniškos sumos. Na, kviesk vyriausybės posėdį, spręs klausimą, daryk vienokią ir kitokią sprendimą. Bet ką mes matom? Mes matom, kad vakar išeina verto valstybinės energetikos reguliavimo tarybos pirmininkas, ponas Renatas Posius, tai. sušaukia preskonferenciją ir sako, na, nu, va, matot, kaina nukrito, tai dabar aš siūlau persidaryt visiems su tiekėjais. Bet tu atsirado naujų tiekėjų, kurie Taip. dar pigiau siūlo negu 28 centus. Kaip... Ne, nu, <gibus> tai yra mūsų idėja. Ne, nu tiesiog, jeigu yra 10 de, de, centus savykai, na tai galim, galima siūlyti. Ir jisai sako, nu tai perdarykit, bet jisai nepasako dar vieno dalyko. Visi tie nepriklausomi elektros energijos tiekėjai, jie yra numatę, kad jeigu tu nutrauki sutartį, tu moki baudą. Ir aš specialiai pasidomėjau, tai bauda yra nuo 500 iki 100 eurų. Tai yra nemaži pinigai daugeliui lietuvo žmonių. Ir dar 15 procentų turi sumokėti, kurias, kur atsit padarė nuolaidą. Per, per Na tai taip, tai ten visokių tų, tų, tų papildomų salgų smulkiom raidelėm yra parašyta. Tai dabar aš, aš taip pat galvoju, jeigu, jeigu vyriausybė iš tikrųjų gal rūpintųsi krašto, tai tim rūpintųsi valstybės biudžetu, kurį sūnešė visi mokesčių mokėtai, nu, tai turėtų būti ekstra posėdis ir turėtų būti paiprintas labai paparas sprendimas, kad tie dalykai, tos visos baudos juos negalioja nutraukinti sutartį. Nes nu, jeigu reikia vyriausybės sprendimo, užtenka iš to situacijos, gal ir neužtenka, nu, tai kvieskite neįlynės seimos sesiją. Hmm. Bet nu, negalima taip pelti su biudžeto pinigais. Kita vertus, pabandykime įsivaizduoti, kokį pensininką atsisėdusi prie kompiuterio, bandantį dabar nutraukti sutartį nuotoliniu būdu ir pasirašyti su nauju tiekėju, kuris duoda pigiau, Būtė. jo lab, kad po savaitės gal bus koks nors kitas tiekėjas, kuris duos dar pigiau ir taip toliau, taip turiu, bet jiegi ten į sutartį įvairių saugiklių prisirašo. Taip, taip, tai yra baudos numatytos visą kitą, tai aš šitą naudodamas į sprogą pareklamuosiu, aš šiandien iš ryto kalbinau. Savo laidoje Kestutis kalbina finansų ekspertą Margaritą Starkevičiūtę, kitą sekmadienį laidai išėjęs 19 valandą kviečiu žiūrėti. Tai jinai tiesiai išviesiai diagnozavo. Na nu, taip, vyriausybė yra daugiau negu nekompetitinga. Tai vad kaip va, vadin šitokią situaciją, kada leidžiama, nu, realiai tai leidžiama trim, trim pagrindiniam subjektam. Tai yra, na jau nebevalstybinė įmonė Ignytis, tai. jau nebevalstybinė aksinė bendrovė. Valstybinė estu įmonė, nefit buvusi estė energija, ir elektrum tai buvusi Latvijos, energi, Latvijos energo. Taip. Tai pagrindinę tą pirago dalį pasims jie, bet jiems damokės mūsų biudžeto pinigais. Nu, čia tai, aš šito niekaip nesuprantu. Kodėl vyriausybė nesijama jokių veiksmų? Na įdomus, nes reiškiniai. žmogus tai nenukentėtų, nes sakykime, jeigu iš tikrųjų jau tas... Netgi kai kurie tie patys tiekėjai dabar jau siūlo mažesnę kainą, nelikų 28, bet jeigu pasirašyta sutartis, 56, šiem, tai dar 28 mokama iš biudžeto. Pačia kas dabar? Ir niekas nieko nedaro. A, tu tikrai nesupranti, ką nu, nu, aš šudau. Na, paaiškinkite. Turiu minčių, ką nu, tai, tai aš, aš, aš tau sakau. Tai yra įteisinta, tai tai įteisinta išdo pinigų vokiečių schema. Taip. Dėl to, kad, dėl to, kad, dėl to, kad organizacijos, kurios gauna šitos kažkodėl tai jiems išmokamus pinigus, jos turi schemas, kokiu būdu tie pinigai yra nukanalizuojami ten, kur reikia.